Aš jau susirašau su Velofanu ir paskutinį kartą susirašiau, šiaip pabazarinau, kaip kam sekasi ir panašiai. Ir šie kalba apie Olando kepurę. Sakau, aš tai nesu joje buvęs. Tai jisai sako, tu nusitrink keliautojas nuo Instagramo, tiesiog Aurimas. Sako, toks keliautojas Olando kepurį nebuvęs. Tai Ligita sakė, nuveš mane, kad galėčiau pamatyti, kas ten yra ir pabandysiu droną pakelti į Darnelyje, bet jau krapnoja, matau. Žiūrėsim. Nu va, Velofanas atrašė, dabar tai jau keliautojas būsiu. Ačiū Imantai, sėkmės Japonijai. Kartą jau turbūt, kad aš jau atvažiuosiu Kauną aplankyti. Tu į Kauną? Nu, bandysim. Nu ką, su vienais atsisveikini, su kitais pasisveikini, tai tu turėtų atvažiuoti dar kiti draugai. Tai kito laiko einu apsidaryti kokių gintariukų. O čia ledo arena yra. Sveikas, Aurimai. Sveiki. Lietuvoj jau. Jau Lietuvoj. Smagu matyti tave. Nu va, po 4 mėnesių vėl susitikom su Mariu ir Simona. Peperis truputį greičiau eina link namų. Jaučia, kad link aptvaro eina. Jo, čia nes trūksta tik tais drono šoto. Ai, va, kai sakėt, kad norit, kad pamatytumėt, kaip žvejoju, tai kilo idėjai pažvejot nuo Peperio. Ištraukiu lašišą, sėdėdamas ant arklio, bum, į keptuvę. Smagu buvo. Tikiuosi, susimatysim dar. Aš irgi tikiuosi, neaišku, kurioje valstybėje. Kurioje valstybėje, nikada, bet manau, dar kontaktus turim. Jo, jo, smagu, smagu. Ką, gerai tada. Tai gero kelio. Jo, gero kelio, gerų darbų, geros sveikatos. Sveikučiai. Pasimsim picų, tiksliau aš vienas pasimsiu picų. Tai cepelinų? Too much. Too much? Too much. Kaip kartą jau valgė cepelinų, kai grįžai vietą? Jei, buvai pasilgęs cepelinų? Jo. Nu, matai, aš tai hamburgerą gavau cepelinų. Tai man nebuvo tokio, žinai, kad labai labai pasilgčiau. Tai sakai, Anglija patiko, nes šiaip tai aš taki dariau tuos maršrutus tris, tai žinok, šitą taip mažiausiai norėjau važiuoti pro tą Angliją. Ką žinau, man taip kažkaip, nu bet žmonės, žinai, nubalsavo, tai nubalsavo. A,
Amsterdame patiko, ten grinai tu praėjai pro tas vietas, kur ir mes ėjom, irgi. Da. Jo, jo, jo. Paskirkas dar. Prancūzijos, kaip pavadinėjai. Pavlūdimėjai, tai jo. Bet atsirado tokių, kuriem nepatiko, kad ten, žinai, apie karą labai daug pasakojau. Bet ten, žinai, tokia svarbi istorija. Visą kelionę. Nu jo, tokia kosminė. Galvau, pas mane atvažiavo. Jo, kartą esu buvęs, Maksim. Kai buvo dar litai. Buvo brangu. Dabar nežinau kaip. Eurai yra dar brangiau. Kai eurai dar brangiau. Bet nebrangiau negu Norvegijoje, ne? Ai. Tikrai ne. Ir kava daug skanesnė negu Norvegijoje. Tai aišku, čia su Norvegų kavoje. Skrūdinti riešutų vate. Nu, ragausim. Čia dar reikia ant viršaus ingrediento. Cukraus. Kiek nori. Tris? Nori, bet reikia cukraus. Čia šiaip sirupas yra. Manau, kad bet kadangi tu mėgsti saldžią. Nu, paragausim. Bus karšta? Karšta, jo. Atsargiai, ne, nuodėk. O, pūdų būtų paragavau. A, šiaip tai užtenka? Užtenka. Žadyk Max kafe reklamą, kad skaniausia. Max, gerai. Eikite Maxą. Išbongim 5 kilometrais maksiškai irgi. Šitas peliukas, toks mažiukas. Jis paversk žodžiais, žodžiai taps stebuklas. Tam reikia savo norą pasakyti? A, jausiu turi pasakyti norą ir tada jis išpildys. Ok, laikyk. Dabar reikia šnipždėti, ne? Jo, jo, kad nieks negirdėtų. Gerai, pala, reikia suformuluoti. Nu, žiūrėk tu man, išpildyk. Nu, ponai ir ponios, kur mane čia atvedėt? Pražuvusi Klaipėda. Pražuvusi? Čia prieš karo metus, kokį jie netrodė. Aha, kurį karą? Visus. Prieš pirmą pasaulinį. Čia žiūrėsim tiksliai, ką rašo. Čia gal kažką rašo. 1.5.3, 1.6. Čia taip jie netrodė. 1.6. Gyvenimo laikotarpio pašinės. Mažiau turtingi, plaukė su plaustais. Mažiau turtingi, turėjo visas jachtas. Biedne tik tai su baidariam. Bet žiūrėjo, kokie vartai buvo. Matėjai. Šūstrui. Avinukai vada vis nuskandinti. Nu, nesuprasi, kas ten. Ai, kažkoks pakritė žodžiu. Čia. Šitas jau užgerinėja. Kapitonas. Ne, čia kaminkretys. Yra tas kaminkretys prie Meridiano. Yra ant stogo gal pamatyti. Jo. A, kaminkrečiai. Ot profesija buvo. Ką veiki? Ai, kaminus krečiu. Tai čia nais tas Jono kalnas? Čia gerai atrodo. Ši niekad nebuvęs. O tai čia kaip kanalas? Čia į Daniją ištekė. Danija? Čia Danės įtaka. Įtakas ar ištakas, įtaka. Ne? Gerai, čia atrodo. Kaip šiaip yra padarytis, nes... Bet kažkaip augalų tai trūksta. Iškirto. Buvo medeliai, bet sako, kam tu medeliai. Jo? Čia yra konsultantis. Tai aš matau, kad čia viskas naujai. Betonkės. Atsiprašau, į Kauną? Iki 9 forto. Iki 9 tiktais, ne? Ok, nu ką, ką buvo žiauriai smagu, tai vis tiek dar susimatysim turbūt. Tai aišku. Nu, surašysim, susiskambinsim. Gerai. Iki. Dėkui už viską. Tau irgi, kada bandėjai. Tiksai vasario penktą. Vasario penktą, gerai. Nu, nusraskirti. Tai netoli. Pavyzdžiui, gerų švenčių. Tai, gerų švenčių. Iki. Nu. Savo. Labai laukiai.
Dar net pažinau mašinus, dar galvau, kas čia daugiau gali būti. Nu va, Eglė, gera. Dovanos iš Kauno savivaldybės, bumbuliukas. Fokusas neveikia. Nu, jei kamerą dar neturiu pinigų. Senis šaltis. Hau, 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 hau. Čia šiandien kiek sutikau draugų, tai žmonių. Buvo žymiai sunkiau visą tą padaryti, negu nuvažiuoti 100 km. Tai jo, turbūt tokią išvadą padariau per šiandien ir vakar dieną. Ačiū, kad žiūrėjot. Iki. Ai, biški, paslydau ant bordiūro. Per visą Norvegiją buvau mažiau susižalojęs negu dabar.